sakykit, labai įdomus momentas, o, pavyzdžiui, Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas, jūs jį kreipėtės, jūs ieškojot? Ne, kreiptis mes net negalvojam, todėl, kad kai buvo birželio 11 diena, Eglė buvo tuo metu kalėjime, o mes surengėm spaudos konferenciją. Seime, aš atsimenu tą konferenciją. Nacionalinio saugumo ir gynybos pirmininkas Arvydas Anušauskas. Mes trumpai šnektelėjom su juo ir mes pamatėm jo iš ankstinį nusistatymą Eglės atžvilgiu. Kokį nusistatymą? Neigiamą? Prašau? Neigiamą, taip? Neigiamą nusistatymą, tai nėra prasmės kalbėti. Kita vertus, nežinau, čia gal kartais kokie giminystės ryšiai sieja, sunku pasakyti su Dainiumi Noreika. Nes nepaprastai jis yra tiesiog panašumas. Nežinau, tokiuose pareigose eindamas žmogus, jis neturėtų būti iš ankstinio nusistatymo. Neturėtų būti. Lygiai tas pats, kaip mes tada rašėm skundą dėl sumušimų, dėl smurto prieš Eglę. Rašėme į Seimo kontrolierių tarnybą, pirmininkui tai vadinasi turbūt, Valenkevičiai. Ir ką sakė? Iš visų mums nieko neatsakė, nei Eglei, nei man, nieko. Seimo kontrolierių. Nieko neklausė, net Eglės, nei mus. Jam buvo leista susipažinti su bylos medžiaga, kur nebuvo leidžiama visą laiką, nebuvo leidžiama prieiti prie bylos advokatijų, nebuvo leidžiama daryti garsų ir, nebuvo galima daryti kopijų, nieko. O čia buvo leidžiama ir nusprendė, kad jokių smurto nebuvo. Ir tiesiog, pavyzdžiui, tokiu atveju teisininkai tyčiojasi, sakysim, Eglei esam iš laiškų, yra Eglės laiškai, kad mes jų nelaikom net namuose, nes tai yra dokumentas. Kad reiškia, įrodyk, kad buvo taip, kad tu gavai užnuodytą saldainį, kad tu vėmei krauju. Įrodyk. Dabar kyla klausimas, kokiu būdu žmogus esantis kalėjime, kokiu būdu, ką jis turi fotoaparatas, turi garsų įrašus, daryti galimybę, kokiu būdu jis gali įrodyti. Čia kažkaip reikėtų turbūt kalbėti su pačiu žmogum ir žiūrėti. Gali būti ir melo detektorius, Eglė šitų nebijo. Vienu žodžiu, nežinau, tegul sodina tokius kaip Noreika, prie melo detektoriaus. Pažiūrėsim, ką jie ten pasakys. O jums, Eglė, nebuvo leista susitikti su lietuvišku kunigu? Su Robertu Grigu man neleido susitikti, motyvuojant, kad esu priėmus islamą ir bendrauti su krikščionimis man yra nepriimtina. O jūs priėmus islamą? Taip. Islamą, taip. Bet jūs norėjot su kunigu Grigu? Aš norėjau su kunigu Grigu susitikti grinai kaip su žmogum. Aš ten nekreipiau dėmesio, kad ten kunigas, ne kunigas, tiesiog žmogus man išsakė paramą ir aš sutikau su juo susitikti. Išreiškiau tą norą. O kaip jūs vertinat Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto poziciją, kai jūs skundėtės dėl Rusijos FSB agentų veiksmų? Vertinu, kad jie bendradarbiauja su saugumu ir... O jūs kalbėjote asmeniškai su pono Arvydo Anušausku? Ne, tačiau jo nuomonė išsakyta mano atžvilgiu spaudos konferencijos metu, aš turiu tą įrašą. Aš jį klausau ir man pilnai viską pasako apie jo nuomonę mano atžvilgiu. Ir ką jis ten maždaug pasakė? Jis klausė mano tetos, ar jį nesijaučianti auka. Tiesiog mano auka, mano melo auka. Tai jo klausė. Manęs niekas nemušė, čia aš prisigalvojau, užsigalvojau. Aha. Tai dabar šį penktadienį 9 valandą apeliacinis teismas spręs. Ar palikti uždarus posėdžius, ar juos padaryti atvirus. Aš labai tikiuosi, kad padarys atvirus. Dar labai svarbu ir kad sujungtų bylas. Jie kaltina kartuoji, trečią kartą tą patį.
tuomet nebesikartosim, kad sujungtų bylas, kad bylą grąžintų tirti iš naujo prokuratūrai, kadangi visa medžiaga surinkta šališka, vien tik kaltinanti Eglę, visiškai negirdima Eglės argumentų. Ir, tiek absurdiška ten, kad sunku skaityti tą bylą, aš nežinau, kaip ją galima tokiais absurdais, kaip gali vadovautis prokurorai. Juk mano supratimo prokuroras, jau pats tas žodis įpareigoja rasti tiesą, ir o ne šališkai kaltinti vieną pusę.